трабалёте. Иди. Эсти Лукас? Эсти Лукас? Kaip jam patinka eiti? Jie tau kaip karšta, nežinau, kaip tos šilumos, nes tu esi karšta. O mes esame jaunimo partija, čia yra vat, vaikam, čia labiau paaugliai jau renkasi. Ir visas jaunimo partijas klega, o kitoje pusėje mažiukai. Ir dar yra čia labai daug visokių vietelių, kur yra daug vaikų prie kiosko, perka ledus, kokteilius ir taip toliau. Jau dabar apsimėka kioskams čia būti. Nes vaikų būna daug kiekvieną dieną ir kioskų dirba jau kiekvieną dieną, kažkada dirbo tik savaitgaliais, iš mašinos pardavinėjo kavą, o dabar jau dirba kioskai, du net, o kur antras nematau. Na, žodžiu, o mes einam toliau iki Dainavos mikrorajono pusiaukelio. Sveiki, mėlyjeji, sėdžiu virtuvėje po ilgo laiko pasirodau. Geriau Coca-Cola, dėja, Zero, bet... Ai, padauginau kalorijų iš nervų. Ne, iš tikrųjų, viskas gerai, tik tai dabar čia turim svečių ir aš norėjau Zero Coca-Cola's, bet nebuvo jos pirkti gijūnėje. Jūs atseit žinot, kas ta gijūnė. Ir vyras nupirko ne Zero, citrina, bet citrinos kažkaip nejaučia, aš čia paprasta man Coca-Cola. Nes pas mus dabar yra truputį svečių, va, mato draugė atėjus. O čia vyras sėdė ir visi ką nors geriam, bet tik tai, kad aš čia Coca-Cola geriau, nu, aš žinau, kad nesveika ir jūs man nesakysite, oi, nesveika, jau lab, bronis, ar ne? Bronis sakys, kaip nesveikai maitinasi, bet aš kaip sakiau, valgau viską, truputį sumažinu porcijas, bet dar nieko neišeina, nu, žiūrėsim, aš nieko negaliu prognozuoti, tik pradėjau protarpinį badavimą. Aš jums nesiūlau, kai tas bronis sako, kad aš propaguoju. Aš niekam nepropaguoju, aš tiesiog sakau, ką aš darau. Tai yra mano rutina, kad aš laikausi to protarpinio badavimo, kaip labai daug žmonių šiuo metu. Ir aš jums nesiūlau todėl, kad ne visiems galima laikytis protarpinio badavimo, ypač kas turi problemų su kepenimis, ar ne? Ne, su kas... Ai, cukrinė diabetą, kas turi dar kažką. Opas, žarnynės, skrandyje ir taip toliau. Tai tiems tikrai negalima protarpinio badavimo, jei netikit, pažiūrėkite 30 dienos tavo 3 žinias, ten kalbam dietologija ar medikė, nežinau kas ten. Bet sakė, kad negalima, ne visiems galima, tai jeigu jūs turite kažkokių ligų, tai pasidomėkit prieš tai internete, kur rašo gydytojai ar tikri dietologai, ar jums galima ar negalima, bet man galima, tai aš bandau ir bandysiu, tai žiūrėsiu, man visgi pasiekimas, kad nuo Talino, matė Talino vlogus, tai sveriu 90 jau ir vėl susirūpinau, nes žiauriai įsigandau, kad liko 10 kg iki 100, o dabar 80, kiek čia, 4, tai šestas. Dar noriu pridurti, kad mano dabar svoris yra 84 maždaug ten, apytiksliai ten, žinot, būna paklaida pačių svarstyklių ir mano svoris dabar yra toks, kaip aš svėriau pirmame vloge ir sakiau, kad mesiu svorį. Tai per 300 vlogų aš vėl grįžau iki savo svorio, nestumriusi pirmin atgal ir dabar galima sakyti, norėčiau, kad čia būtų tikrai pirmas vlogas, kad aš tik dabar bandyčiau mesti svorį, bet gavosi, kad tuos 300 beveik vlogų aš tiek prišnekėjau, tiek pribandžiau ir man taip nieko neišėjo, o dabar vėl mėginu iš naujo nuo tos pačios, kaip sako, nuo to pačios skaičiaus, kai svėriu 84, dabar svėriu 84. Tai va, palinkėkit sėkmės, nes jau dabar šiandien vėl prisivalgiau ir per savaitę pirmą kartą tiek prisivalgiau ir rytoj viską susijimu. Tai va, bandysiu toliau. Dar kas nežino, noriu paantrinti, nes jau kažkada sakiau kažkuriam vloge ir ne vieną kartą. Ir kas žiūri beveik visus mano žiūrėjo vlogus, tai turbūt greičiausiai matė juos, kur aš sakiau, kad man laikytis protarpinio badavimo ar bet kokios kitos dietos, ar sveikos mitybos, ar
mažinimas kalorijų, nes aš kartu prie protarpinio badavimo ir mažino kalorijas yra žiauriai sunku ir sunkiau negu paprastam žmogui, kuris yra, kaip sakysit, apsileidęs, ne? Dėl to, kad aš geriu hormoninius vaistus, kurių šalutinis poveikis yra nuolatinis alkis, tai reiškia, kad aš visą laiką kenčiu alkį, netgi tuomet, kai pavalgau truputį ten, tarkim, pusryčius, aš jau iš karto noriu valgyti pietus, bet aišku, laikausi ir valgau pietus, kai man juos reikia ir vakarienė. Bet tai yra mažinimas porcijų baisinė kančia, dėl to, kad tu nesijauti pavalgęs, nejauti jokio sotumo ir turi būti alkanas keurą dieną, keurą naktį. Nu, naktį mėgyti nelabai jauti, bet paskui ryte atsikėlęs vėl jauti alkį ir netgi pavalgęs jauti alkį. Tai vat, jeigu kažkam atrodo, kad aš apsileidus, dėl to esu stambi, tai jūs galite pergalvoti iš naujo, nes iš tikrųjų jūs nebandėt, nebuvot mano kailį ir nebandėt šitų vaistų, kurie iš tikrųjų kelia tą apetitą. Ir kai aš geriau kitus vaistus, aš buvau liekna ir aš svėriau 64 kg. Ir kaip matot, aš priaugau, dabar esu priaugus kaip ir 20 kg nuo to normalaus savo svorio. Nors mano idealus svoras būtų jau 68 ir aš labai džiaugčiausi, jeigu tuo nuolatiniu alkiu šita mano auka būtų tiesiog, kaip pasakyčia, būtų rezultatas, būtent tas normalus svoris 68 kada nors. Tuos vaistus, kurie man, jūs sakysit, kodėl tada aš pakeičiau vaistus ir anksčiau buvau liekna ir dabar jau geriu kitus. Dėl to, kad tie vaistai turėjo blogesnių šalutinių poveikių. Tai yra, sukeldavo tachikardiją ir pakeldavo spaudimą nuolat. Nepalaukit, atvirkščiai gal buvo. Ne. Keldavo spaudimą ir didindavo pulsą, tai buvo man tachikardija. Reikėjo gerti nuo spaudimo vaistus, bet aš jų negeriau, bet labai negerai buvo. Ir atsigulus, labai kaldavo širdis, kad užmigti beveik nebuvo įmanoma. Ir dar ten visokių nesąmonių darėsi, žodžiu, buvo jie blogi kitų variantų. Ir šiti dėl savijautos yra geriausi iš tikrųjų, bet tik tai, kad vat, būtent tas elgis, kaip ir sakiau. Sveiki, čia šiandien jau kita diena. Ir mes šiandien turime šventę. Taip, šventę. Mums šiandien sukanka su Edmundu 8 metai, kaip mes gyvename santuokoje. Aišku, mes dar gyvename ir nesantuokoje, tai būtų nesantuokoje 12 metų su santuoka su pliusavus. Tad tiesiog susitokėm po 4 metų bendro gyvenimo ir dabar šiandien švesim, eisim į kavinę Kibininę, mūsų pamėgtą kavinukę, ir valgysim visokius kepsnius su salotom ir bulvytėm. Tiesiog šiandien leidžiam savo, tik tai mažino aš kalorijos, bet vis tiek valgysim nesveiką maistą. Nu, ten nežinau, kaip ten gamina, bet iš tikrųjų kepsnys nėra nesveikas maistas. Na, galbūt, kad apvoliotas visokius džiuvėselius, tai dėl to yra nesveikas, bet taip pat bus ir salotų ir bulvių. Aišku, bulvės irgi negerai. Bet viskas labai skanu ir šiandien leidžiam savo truputį pašvesti, nes mūsų labai svarbi sukaktis. Pirmiausia, kavinėje Kibininėje išgėriu kavos latė. Vyras išgėrė taurę vyno. Tada atnešė kepsnius. Mano patiekalas vadinasi skaičiuojantiems kalorijas, o vyro kiaulienos kepsnys su bulvytėm ir salotu. Labai buvo skanu, iš tikrųjų, ir aš supratau, kad iš mano kepsnio tai buvo kepsnys padarytas iš krūtinėlės. Paskui išgėriau karšto vyno su prieskoniais, kaip būna tas, kaip kalėdinis. O čia labai gražiai aplinka, yra paveikslas ir iš vis viskas labai gražiai atrodo. Ir paskui ėjome toliau. Štai kivis laukia prie gėlių parduotuvės, nes ten jėjas vyras ir superka gėlių mūsų draugiai, kurios gimtadienis buvo ir mes esame rytoje sveikinti. Štai gal matote, ten vyras vaikšto, gal ir nemato, nes aš tai nematau.
Au! Au! Nepatiko. Sveiki, štai mes esame dabar namie, kaip matote, tokių mes tapetų neturime, tai vadinasi, kažkur esame. Ir mes esame pas mūsų draugę sesę dvynę, vieną iš sesių dvinių. Ir vis dar prisimenam jos gimtadienius, jos gimtadienis buvo Liepos 27 dieną, o dabar yra... 10. Rugpjūčio 10 diena. Tai praėjo kur kas daug laiko, bet štai mes čia kaip ir truputį... Nu, nepasakysim, kad baliavom, tiesiog turi bendraujam tik dėl ta proga, kad buvo gimtadienis. Čia yra katinas, dėl to negalėjom atsivesti iki vilko. Dabar jau beveik pusė 10 vakaro ir štai mes einam namo, pabuvom pas tą draugę ir kivis pabuvo namuose kokias 4 valandas vienas, nes mes tiek maždaug prabuvom svečiuose ir dabar žingsniuojam namo. Buvo, žinokit, visai smagu, mes čia einam per žolę, gal jūs nematot va, tokiu tu keliu. Buvo visai smagu, draugė smagi labai, vis prajuokina, vis siūlino valgyt. Tai va, tai labai tas gal truputį erzina, nes reikia vis atsisakyti arba nesisakyti ir, žodžiu, gaunasi nesąmonė. Kokia graži šviesa. Dabar, žinot, yra ta auksinė valanda, kai visi fotografai daro fotosesijas. Fotografuoja gamtą arba žmonės. Jis mato toksai aukso spalva. Dabar čia truputį sudrebėjo ranka, jeigu telefonas nebus padaręs stabilizacijos, tai bus labai drebantis vaizdas. Mes jau beveik parėjom ir dabar greitai būsim namo ir kivis labai gražiai dainuos mums dainelę, kurius taip ilgai buvo pavadinimas tok dainelės. Nu va, čia kaip matote dar aikštelė va, čia va aikštelė. O štai čia mūsų namas už tų medžių. Mes šiandien vėl keliaujam, šilta diena. Ir aš dabar tik tai sustoju jums parodyti, ką mes radome. Tai yra labai storas medis, gluosnis. Visi turbūt žinot, kad čia gluosnis. Ir įdomiausia tai, kad mes su vyru čia apsvarstėm, kad būtų faina žmonėms, kurie turi nuosavas namus, tokį gluosnį didelį turėti jau savo kieme. Ir čia, tarkim, patiesti vaikams, nes žiūrėkit, jisai apsaugo nuo saulės, apsaugo nuo vėjo. Ir labai labai tai būtų vaikams patogu čia susimesti žaislų, pasitiesti kažkokį taip ledą ir žaisti. Ir saulės nereikia kepurių tada, jeigu tik čia būna. Tai va, tai mums labai gražu, tai norėjom ir jums parodyti. O mes šiandien keliaujam, daug neįsim, nei į panemų neįnam kaip anksčiau, bet truputį pasivaikštom. Tai dabar eisim tik tai į tokį kito tvenkiduko. Jeigu ką žiūrėjot senesnis vlogas, nu daug jūsų žiūrėjot senesnis vlogas, mes ten dažnai iš ten net ir maudžiausi buvo vlogas, kad buvau įlindusi tą tvenkiduką vasarą praeitą, atrodo. Jo, praeitą. Ne, praeitą. Jo, ir man sugedo užtrauktukas, pasižiūrėkit, nes labai seksi. Ne, jukauju. Ir mes dabar apeisim, gal kažkiek prieisim prie to tvenkinio ir tada vėl suksim namo, nes šiandien vyras labai silpnai jaučiasi dėl to, ko trūksta miego. Tai va. Ir vasaros gaila, baigėsi vasara, jau jaučiam, kad yra musių, kartais atskrenda pas mus, jau dabar lyg tai nėra tos musės, bet į namus atskrenda musė, kuri lipa, o tos musės lipa ant rankų, kojų. Tada, kai jos, kai ateina ruduo, jos tada kanda, nes vat keista, niekada mūsės gyvasara nekanda, o rudenį kanda. Ir kągi, dar pasidžiaukime vasarą likusią. Ir kągi, taip ir pabaigsiu čia gal stovėdama šitą vlogą ir paprašysiu, kad užsiprenumeruotumėte mano kanalą. Taip ir paspaustumėte patiktuką. Taip pat galite ateiti į vlogerį Loreta Mažonė Facebook grupę ir ten galite rašyti viešus postus, leidžiu visiems rašyti. Ir galite viską parašyti tenai.
jeigu esate, jeigu jums patinka mano vlogai. Jeigu nepatinka, tai ką jūs ten skaitysit, kuriems žmonėms patinka, o jums nepatinka, nedrįsit komentuoti, tai iš vis kažkaip heiterių tai nelabai norėčiau priimti. Ir taip pat galite mane paremti Contribee.com platformoje kaip kūrėja, nu tokia vlogų kūrėja, tiesiog ir viskas. Na ką, ate!